Friday. Get a Mr. Friend. Mes atidarome vasaros pradžią, mokslų metų pabaigą švenčiame ir šiandien su jumis Gargždų vaikų ir jaunimo laisvalaikio centras, čia mūsų laisvalaikio centro kiemelyje. Paplojam dar kartą. Labą dieną visiems. Na kągi, labai gera visus matyti čia ant plėdukų, taip gražiai, paskutinį baigiamąjį koncertą atvykusius. Na ir čia ką tik su jumis buvo gerbėmieji Breiko studijos flešmobas. Labai dėkojame breikeriams, dėkojame Enrikai Stropieniai, paplojame mokytojai, kaip ruošia jaunimą, štai kaip visi labai gerai juda su vasaros šventės atidarime. Ir breikeriams čia ką tik talkino Marija baleto studijos šokėja. Paplokime ir Marijai. Marija, labas. Pamojuokite mums, Marija. Labas. Ai, Marijos studija. O čia Elžbieta iš Marijos baleto studijos. Paplokime va Elžbietai. Labas, Elžbieta. Kaip tu gyveni? Gerai, ačiū, kad atvykai pas mus. Na kągi, o dabar turbūt vasaros atidarimas ir be abejo mokslo metų uždarimas čia mūsų laisvalaikio centre neįsivaizduojamas be apdovanojimų, kurie tuoj netrukus čia prasidės, atsidarys ir įvyks. Bet prieš tai noriu pakviesti šią mūsų nuostabią lauko sceną, mūsų tarti žodį, mūsų Gargždų laisvalaikio centro direktorės pavaduotoja Jūratė Jocienė. Paplokime pavaduotojai. Labą dieną, ar jau labas vakaras? Atsiprašau, diena dabar ar vakaras? Kaip jūs manote? Kaip? Abu viename, geras atsakymas. Labą dieną, Jūratė. Kaip jūsų nuotaikos? Mano nuotaika puikiai. Puikiai, kaip jūs gražiai atrodote. Na kągi? Tarkite žodį. Aš pati žodį gal ir nelabai norėčiau tarti, aš labiau norėčiau perduoti direktorės visiems jums siunčiamą sveikinimą. Skaitysiu, bus citata. Mėly vaikai, tėveliai, mokytojai ir visi mūsų bendruomenės nariai. Šiandien stovime ant dar vienų mokslo metų slenksčio, metų kupinų augimo, ieškojimų, iššūkių ir mažų bei didelių pergalių. Džiaugiamės matydami, kaip mūsų vaikai ne tik mokosi, bet ir kuria, žaidžia, atranda save, juk būtent tam ir esame mes, laisvalaikio centras, kad galėtume augti kartu su jais ne tik pamokose, bet ir po jų. Didžiuojuosi mūsų bendruomenė, jūsų kūrybiškumu, iniciatyvumu ir nuoširdžiu įsitraukimu. Dėkoju mokytojams ir būrelių vadovams už kantrybę ir įkvėpimą, dėkoju tėvams už pasitikėjimą, o vaikams linkiu nepakliauti, svajoti, veikti ir ilsėtis taip, kaip moka tik jie iš visos širdies.
Tegul šios vasaros dienos atneša daug juoko, saulės, žaidimų ir laiko su šeima, o mes jūsų lauksime rudenį su naujomis veiklomis, idėjomis ir šypsenomis, su vasara, su gražia pabaiga ir dar gražesnė pradžia. Pati direktorė negali atvykti, bet siunčia jums štai tokius gražius sveikinimus, linkėjimus ir tikimės, kad ši diena, šis vakaras, ši mūsų šventė visiems neprailgs ir bus smagus nuotykis. Paplokime direktorės pavaduotojai Jūratė, ačiū labai, na ir be abejo mūsų direktoriai už gražius žodžius. Taip, na kągi, o toliau, mes keliaujame turbūt prie apdovanojimų. Kaip jūs manot, gerbėmieji? Taip? Gerai. Aišku, visi ploja, žinodami, kad ne visi gaus tos apdovanojimus, bet labai malonu džiaugtis ir matyti tie, kurie negaus apdovanojimų, vis tiek džiaugiasi ir yra labai nuotaikingi ir smagus. Taigi, pirmieji apdovanojimai ir apdovanojimus be abejo teikia mūsų pavaduotoja Jūratė ir pradėsime nuo dailės studijos. Štai fanfaros visos gražios. Dailės studija ir dailės studijos mokytoja yra Ada Litvinienė. Paplojame Adai už dailę, už meną, už grožį, kurį mes matome laisvalaikio centre. Visada įvairūs paveikslai, įvairiausi piešiniai. Aišku, mano išsilavinimas mane leidžia ten visko pavadinti taisyklingai, nes aš dar nesu iki galo tas menininkas toks ir tapytojas, bet aš stengiuosi, ar ne? Taigi, pirmiausia, pradėsime nuo... Tai aš dar norėčiau pastebėti, kad dailės studijos labai nuostabi paroda Mano zodiakas yra nuo 2 iki 3 aukšto laiptinėje, tai kas dar nematėte, būtinai turėdami laiko prabėkite, pasižiūrėkite, labai gražus darbai, tikrai didžiuojamės ir džiaugiamės mūsų dailės studija. Ir tada aš skaitysiu, o mokytojai dovanos. Gabijai Marcinkutei už gražius originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. Deimantei Gekšaitei už kūrybiškumą. Gabijai Karaliūtei už tobulėjimą ir kūrybiškumą. Deimantei Šniaukaitei už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose. Ernestai Skodaitei už kūrybiškumą. Už kūrybiškumą, Ernestai. Va, kokia laiminga, nes dar toliau būkite kūrybiška. Vestai Žiliūtei už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose. Už kūrybiškumą. Evai Balsevičiūtei už aktyvų dalyvavimą konkursuose, originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. Augustai Pipiraitei už originalų kūrybinių idėjų įgyvendinimą. Nu kiek daug žmonių vaikučių neatėjo. Arnilei Martišiūtei už gražius originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. Agotai Malinauskaitei už gražius originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. Patricijai Nesteckytei už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose, bei Mildai Valančiūtei už tobulėjimą ir kūrybiškumą. Gabijai Ripkauskaitei už tobulėjimą ir kūrybiškumą. Gabija yra atvyko į šventę, Gabija, paplojam Gabijai apdovanojimą atsiimti diplomą. Tai turbūt kiti tapytojai Ada tapo dabar, ar ne, ruošia savo meninius kūrinius. Supratau viskas. Kamilei Bružaitei už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose. Vau, kokie plaukai, tikra menininkė graži. Elingai Žutautaitei už aktyvų dalyvavimą konkursuose, originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. O, esu daug kartų matęs, kokie paveikslai va jau pardavinėja mergina, pinigėlius, tėveliai. Taip, vienas parduotas ten virš 1000 eurų.
Agnietė Klimaitė už tobulėjimą ir kūrybiškumą. Klausykit, menininkė neatėjo, bet mama atėjo atsiimti. Na, be abejo, labai gerai, reikia dukratam pavaduoti. Taip. Aidė Kuprytė už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose. Labas, o kad laiminga, aš irgi laiminga. Liepa Gečaitė už tobulėjimą ir kūrybiškumą dailės užsiėmimuose. Labas, Liepa, labai gražus vardas, vasariškas. Ir Mindaugui Balskiui už aktyvų dalyvavimą konkursuose, originalius kūrybinius sprendimus ir tobulėjimą dailės užsiėmimuose. Va, koks vyras menininkas, nuostabu taip ir toliau. Super. O kad labai norėtų susigrįžti ir kitais metais, už šiuos metus mes dovanojame saldų priziuką visiems. Taigi paplojame dailės studiją ir dailės mokytoją profesionalę Adą. Ačiū labai dailės studijai. Ačiū už nuostabų meną, kūrybiškumą ir kad mūsų blankios dienos atrodo kur kas ryškiau. A, gerai pasakiau, Jūratė. Puikiai pasakei. Kaip jas ir atrodo? Ar matai, koks mes geras tandemas? Nuostabus. Nuostaba. Ir kviečiame tuomet dizaino studijos mokytoją. Ar yra dizaino studijos mokytoja? Pasislėpė, pabėgo nuo mūsų. Yra, štai Rasa Buivydienė, kuriai mes paplojame dizainas be Rasos laisvalgio centre. Nebūtumėm tokie stilingi. Pavyzdžiui, iš kur ta striukytė, kaip galvojat, laisvalgio centro? Iš dizainerės. Prašom. Tai mokytoja Rasa taip pat labai džiaugiasi savo ugdytiniais irgi nori padėkoti tiems, kurie ypatingai pasistengė šiais metais. Tai Gretai Bubliauskaitei už aktyvų dalyvavimą kūrybinėme dizaino studijos gyvenime. Izabelei Skumantaitei už meniškumą. Alvijai Bagdalaitei už kūrybiškus sprendimus. Kūrybiški sprendimai. Na, matosi jau ir kasytės padarytas viskas. Kūryba. Titai Norkeliūnai už kūrybinius sprendimus. Elijai Gečaitei už kruopštumą ir meniškumą. Ramunei Masiulytei už kūrybiškumą ir meniškumą. Be kūrybiškumo Niekaip dizaine. Augustai Bieliauskaitei už meniškumą. Sarai Markės Afonso už kūrybiškumą ir meniškumą. Rugilei Razmaitei už estetiką ir meniškumą. Anelijai Teleckytei už gerą energiją ir meniškas idėjas. Ne, nu klausykit, nu kur visi dabar tie menininkai? Mes džiaugiamės, o jie nelabai. Brigitai Striaukaitei už kūrybinius sprendimus. Va, Brigita šaunuolė, labas, atvykai pas mus. Labai gerai. Daugiau aplinkui stovi. Ir Viltei Butkutei už kruopštumą ir kūrybiškumą. Dar kažkas atėjo, jau Raselė matė. Ir sakė, atvyko Greta Bubliauskaitė. Greta, labas. Greta. O va, Pasislėpė Greta. Greta yra, va, truputėlį atvyksta ir vėl dingsta, truputėlį atvyksta su paslaptim. Va, turbūt. Tai ir mokytojai duodame tą patį saldų skaniuką, pasidžiaugti praėjusiais metais, lauksim kitais. Gerbėmie gražiais, jūs buvo dizaino studija ir Rasa Buivydienė, dizaino guru. Ir aš norėčiau pastebėti, kad kas atsinešėte akmenėlių, tai galite juos nuspalvinti ir iškeisti į sausainėlį. Štai ten toje pusėje, prie mūsų šaltinėlio simbolinio, yra mokytoja Ada, yra mokytoja Rūta ir taip pat prisijungs mokytoja Rasa, kurie padės jums paspalvinti ir palikti savo ženklą mūsų laisvalgio centro ugdytinių šaltinėlyje. Tai labai kviečiu aktyviai dalyvauti ir toje veikloje. Na kągi, o mes toliau judame į priekį ir dabar po tokių gražių apdovanojimų gerbėmieji svečiai, miesto gyventojai, visuomenininkai ir labai gražų žmonės, mes jums ką norime pristatyti. Ogi mes norime pristatyti, gerbėmieji, tokią dekoravimo studiją Dygsnis.
Ir Dygsnis pristato nuostabią kolekciją, tokią tik vieną Lietuvoje, kurios pavadinimas, tai yra kolekcijos pavadinimas Stikmeno kelionė. Įsivaizduojat? Ir stikmenas. Kas tai yra stikmenas? Stikmenas tai yra žmogiukas, pagaliukas. Jo didžiausias noras yra susirasti kuo daugiau draugų ir kad noras išsipildytų. Jis leidžiasi į kelionę. Studijos mokytoja yra štai čia, kuri filmuoja dabar. Tai yra Jūratė Kuprienė, kuriai paplojame. Ir be abejo, ovacijomis pasitinkame dekoravimo studiją Dygsnis ir kolekcija Stikmeno kelionė. Garsiau. Pačiuoja.
kągi, ovacijos! Ovacijos štai tokia. Toks nuostabus, aš jau pavadinčiau, Jūratė, žinote, čia yra madų šou buvo. Nuostabu, paplojame Jūratį. Ir be abejo Dyksniui, na labai gražu. Na kągi, o po madų šou mes toliau keliaujame į mūsų apdovanojimus. Taigi, čia noriu pakviesti pačią madų šou kūrėją. Ir tai yra Jūratė Kuprienė, Dyksnis studijos vadovė. Labadiena, Jūratė, jūsų nenorime paleisti, kaip jūs gražiai atrodote su gėlėmis. Iš kur gavot? Čia nuo tėvelio, o tėveliai kokie geri paini, ar ne? Supratau, na kągi, taigi keliaujame prie Dyksnis studijos apdovanojimų ir galime pradėti. Tai mokytoja Jūratė taip pat dėkoja savo ugdytiniams už kantrybę, už atkaklumą, už kruopštumą, už kūrybiškumą, už viską. Tuoj pasakysim, už ką tiksliai. Urtei Vendelytei už pagalbą kitiems studijos nariams. Štai ką tik Justė nuo podiumo iš karto eina apdovanojimus atsiimti. Va taip turi gyventi. Jei Paulauskaitė už tobulėjimą ir kruopštumą. Aurėjai Putriūtei už atsakingumą ir kruopštumą. Aistei Adamauskaitei už išsakytas mintis ir tinkamą jų panaudojimą. Reikia detalės tinkamai panaudoti, ne šiaip jūs galvojate, šiaip čia paimsite Mindaugą ir sudėliosite, kaip norite, ne? Reikia išmanyti savo darbą. Austėjai Petraukaitei už darbštumą ir savarankiškumą. Darijai Riškutei už tobulėjimą ir kruopštumą. Darijai Kmetkevaitei už pagalbą kitiems. Medai Kricevičiūtei už norą mokytis ir pasitikėjimą savo jėgomis. Lukrecijai Spevak už tobulėjimą ir kruopštumą. Šaukytai už kūrybiškumą, darbštumą ir savarankiškumą. Tomai Drupteinytei už pozityvų bendravimą ir atsakingumą. Beatai Nekrevičiūtei už tobulėjimą ir kruopštumą. Ir Olivijai Jokubauskaitei už pozityvų bendravimą. O, geras apdovanojimas už pozityvų bendravimą. Taip, žinokite, jeigu būsite jūs dažnai pavargę ir šiek tiek surūgę, apdovanojimų jums niekas neduos. Taip, kad, mielieji, įsijunkime šypsenas ir niekada nepalikime kišenėje savo geros nuotaikos. Jau salčią dovaną norėjau nusukti ir jums, saldi dovanėlė. Ačiū jums, kad esate visus metus su mumis. Jūratė, paskanaukite. Paplojam dar kartą Dyksniui. Taigi mes tuoj apdovanosime Jūratėlę, kol jūs ruošitės ramiai. Aš noriu vieną dalyką pasakyti, gerbėmieji, kad čia ir dabar yra viskas tiesioginėje transliacijoje. Štai mes matome video ir kino režisierių Aidaną ir
filmų foto studiją. Paplokim jiems už tiesioginę transliaciją. Įsivaizduojat, aišku, Aidaras man čia mojuoja, štai rankom, negirk, nesakyk viską, aš noriu, pagirk ir pasakyk. Tiesioginė transliacija čia ir dabar. Jeigu kažkas norit nusifilmuoti, drąsiai ateikit, pavojuokit į kamerą, va taip, ir jūs būsite įamžinti ir kažkur nufilmuoti ir perteikti ryšiu į žydruosius ekranus. Na kągi, dabar mes tęsime dar kartą apdovanojimus ir dabar norime apdovanoti dainavimo studiją, kurios vadovas yra pats Vadovė Justina. Vadovė Justina, turim dvi studijas. Kviečiame, laukiame. Labadiena, Justina, kaip jūs gyvenat? Kaip gerai atrodo, klausyk, va, kas jūs ruošia? Juozas Statkevičius, supratau. Tai Justina pas mus dirbo šiemet pirmus metus, bet mes labai džiaugiamės, labai gražiai dirbo, labai produktyviai dirbo. Žinote, Jūratė, aš noriu pridėti. Nuo pat rugsėjo tik atėjo iškart žvaigždės kepa, žodžiu, ir visi po Lietuvą važiuoja nuostabu, tikrai. Taip. Ir Justina taip pat nori padėkoti Marijai Dargytei už pažangą. Bei Gytei Zikaitei taip pat už padarytą pažangą. O koks palaikymas! Vau! Tai va čia tos žvaigždės. O mes visiems saldumo? Skanaus, Justina, ačiū ir toliau sėkmės ant didžiųjų scenų jums. Na ir mes dar turime taip pat ir muzikos apdovanojimus, Jūratė, o muzikos studijos vadovas yra pats mūsų maestro didysis Artūras Petruokas prie garso pulto. Paplokime ją. Per Artūrą, žinokit, Gargždų vaikų ir jaunimo laisvalaikio centras. Nu negyvuotų. Žmogus raketa. Žmogus, kuris gali viską padaryti su muzika ir žmogus įvaldęs apie 94 instrumentus. Dar kartą, plojimai! Artūrai, kaip gyvenate? Labai puikiai. Mes jaučiame tai kiekvieną dieną visus mokslo metus. Kaip pas jūs muzika sekasi, kaip kepasi muzikantai, kaip sekasi jaunimui groti? Ar talentingų jaunuolių ir jau mergaičių yra? Reikėtų užsukti ir pasižiūrėti, tada tikrai pamatysite. Mes tikrai užsuksime ir pasižiūrėsime. Teisingai? Teisingai. Na kągi, dabar apdovanokime. Tai muzikos mokytojas Artūras nori padėkoti Indrei Černiūtei už pasiekimus muzikos srityje. Taip, koks vardas? Inga. Indrė, ar dainuojate ar grojate? Kuo grojate? Gitarą? Paplojam, gitaristė, va. Indrė, malonu labai. Dovydui Mockaičiui už pasiekimus muzikos srityje. Dovydas. Su vežimėliu važinėjęs Dovydas, o ką, jau vaiką turi? Taip gaunas. Vincentui Lukauskui už koncertinę veiklą. Kažkur buvo. Oi, čia tas. Dar padainuos? Oi, nuostabu, ačiū. Jeigu nematėt, aš tai mačiau jau kokius 9 kartus labai gerai įvaldęs Elvio Preslio stiliuką. Neilui Eskertui už koncertinę veiklą. Neilas. Ai. Ja, nu kur daugiau rasi Neilą, jeigu ne prie gitarų, jis jau suka stygas ten tempia Neilas, šaunuolis. 12 stygų. Oho. Joanai Pupienius už pasiekimus muzikos srityje. Joana grožinė bosinė gitara. Nu, matos, bosistė tokia pikta, bet ir faina. Matot, pusės bosis, tai pažiūrėkit, tokia graži faina. Taip. Ir už koncertinę veiklą grupės Žuvytės nariams Kamilei Uznytei. Žuvytės nariams? Nauja grupė? Nauja grupė Žuvytės, jo. Geras. Norėčiau pamatyti. Šiandien išgirsim? Gastrolės išvyko. Ai, gastrolės. Tuomet Izabelei Dausėnaitei. Izabelė yra už grupės Žuvytės. Va. Izabelė būgnais groja Žuvytės. Amelijai Būgnais, ne? O, teisingai, būgnininkė. Jaunoji būgnininkė Izabelė iš grupės Žuvytės.
Ai, padalinsiu. Ir Matui Petrauskai, taip pat iš grupės Žuvytės. Matas Petrauskas išvykęs į gastrolės į Lenkiją šiandien. Ot, net po Lenkiją jau gastrolės. Nuo pat ankstyvos jaunystės. Nuo pat pirmos klasės. Tai duodame mokytojui, kad pasalintų visiems gyvenimą, kad visi čia būtų, o ne gastrolėse. Maestras spaudžiu dešinę, taip ir toliau, tiek talentų, kad po gastrolės važiuotų į Lenkiją ir ne tik. Ovacijos, Artūras Bedruok, ačiū Jums labai. O, Artūro fanų, tiek daug susirinkę. Na kągi, ir dabar nuostabus koncertinis intarpas. Ir čia mes šioje didžiojoje mūsų lauko scenoje dabar išvysime priešais jūs mokytojas Bronislavas Vaičius, paplokime Broniui. Ir čia instrumentinės ir populiariosios muzikos studijos ugdytiniai. Girdėsime tokius kūrinius. Makso Friedmano Rokas per visą naktį. Baritoninę eufoniją atliks Gabrielius Birbalas. Vau, Gabrieliau, geras, fainai. Taip, po to išgirsite taip pat kūrinį iš Vakarų Berlyno džiazo orkestro repertuaro kūrinį Tas pasaulis begalinė sumaištis. Ir solistė bus Smiltė Rancaitė. Štai, paplojam Smiltei, Smiltė slepiasi kulisuose. Na kągi, aš palinkėsiu gero klausimo, gerų muzikinių garsų. Ar Broniau mes pasiruošę? Mes pasiruošę, reiškia dar kartą reikia ovacijų. Koncertas prasidės. Gabrieliui, wow, bravo, nuostabu. Na kągi, o dabar antrasis, reikia mikrofonų, prašau. Šitą paim. Smiltė Rancaitė, kad drąsiau būtų, paplojam. Statyk jo atveju, kad jį dainuoja. Tu nežinai, kokį man šoką dėmai. Aš mūsų What you think, what you see, and what you hear.
žino, kad tai tik tai, ką ima. Ką matai, tą ir girdi, kai tai vėl atsiranda, tai nėra taip aišku. Jūs sakote taip, o jis sako ne, visi kalba visur. Kur tik gyvi jūs bandote, kitam ištiesti pagalbos ranką. Gal jis įpriims jūsų gerumą, niekada nedarykite to, ką jie daro kalbai. Padarykite jums, ko jie nepadarys to. What you do, what you say, how's a lot to do and how you live today. What you want, what you make, everybody knows it's all you today. What you see, and what you hear. Anything wrong again, stop to clear. You say yes, they say no. Everybody talking, everybody go Su jumis ką tik buvo instrumentinės ir populiariosios muzikos studijos ugdytiniai. Labai ačiū Jums už tokį gerą, nuostabų pasirodymą. Na ką, o dabar mes nuo šios pop instrumentinės muzikos kelsimės į breiko šou areną. Ar jūs pasiruošę breikui? Kažkaip per mažai jūs čia taip. Reiktų daugiau. Va, jau kažkas, jau geriau. Tvarkoj, breikeriai ruošiasi. Ir mes skaičiuosim visi kartu nuo 5 iki 1 ir atidarysime breikerių pasirodymą. Gerai? Ar breikeriai pasiruošę? Ar pavarysit? Visi kartu. 5, 4, 3, stop, palaukit, ar mes galim pasiruošti breiko, pasiruošti. Dar kartą, visi kartu 5, 4, 3, 2, bet koks skaičius, 1. Ovacijos! What's going down? This is Donovan representing the Rock Force crew and Underground Artillery. Just want to give a big shout out to my man DJ Flow on the 1s and 2s, killing it with them breaks.
Alright, let's go. B-Boy Augustas. Ne tiek jau daug turim tų bigil. B-Boy Leonas.
Gerai, gerai, labai gerai. Na kągi. Ovacijos nesigirdėjo per didelę triukšmą. Ačiū Jums labai. Štai tokie pas mus breikeriai, labai aktyvus ir be abejo jų mokytoja Enrika Stropienė, kuriai mes labai dėkojam ir esame labai dėkingi. Va, teisingai. Iš karto turi laiką jau dabar. Ačiū labai. Na kągi, o dabar mes grįžtame vėl prie apdovanojimų ir apdovanosime be abejo breikerius. Kągi daugiau, breikeriai ką tik pasirodė, juos už tą aktyvumą reikia ir jiems už aktyvumą padėkoti. Taip yra. Tai kviečiame mokytoją Enriką. Kažkas tavo atsisuka. Mes dėkojame mokytojai Enrikai. Enrika dėkoja. Tuoj pasakysim ką? Kažkaip pasikėti. Už breiko šokio garsinimą dėkoja Ignui Jonikui. Ačiū Ignai tau už breiko šokio garsinimą. Breikas tikrai labai reikalingas. Leonui Dirškui. Leono Dirškui, mano sūnui. Čia nevaikščiok, čia nevaikščiok. Čia nevaikščiok. Gretai Narvaišaitei. Čia protestuoja. Metai Kymantui. Neleistų vaikų, tegu jie aplinkui prieka. Kristijonui Dirgėlai. Jordanui Mažonai. Arnui Riaukai. Už breiko šokio garsinimą Lukui Polkanovui. Oskarui Sireikiui. Ne, dabar ne, paskui. Ir Eglį Dešenskytei. Jo. Eglė buvo ar nebuvo? Ai, nebuvo taip pat. Tai visiems, kurie nebuvo, ir tiems, kurie buvo, visiems. Palaukite, žiūrėkite. Gėlytės mokytojai. Šokėjas Enrikai. Va, kaip gražiai. Ačiū Kajau, šaunuolis, džentelmenas tikras. Na kągi, dėkojam Enrikai, dar kartą paplojam. Ačiū už breiko muziką, už gatvės šokį čia propaguojama mūsų mieste Gargžduose ir gatvės laisvalaikio centre. Keliaujame toliau, apdovanosime dar labai svarbią studiją, kurie labai daug apdovanojimų susilaukė ir tai yra iš tikrųjų labai meniška ir tuo pačiu labai tiksli studija. Stendinis modeliavimas, stendinio modeliavimo studija ir be abejo mokytojas Pranas Sungaila. Ovacijas, Pranai. Jeigu kas nematėte, šios studijos darbai yra eksponuojama mūsų pirmo aukšto foje. Viskas padaryta iš popieriaus. Ne, matai, aš dar Viskas yra unikalu, nuostabu, stebuklinga. Ir labai svarbu, aš dar noriu žiūrėti tik akimis, o ne rankomis, ką mėgsta Pranas. Ten yra ženklas padėtas. Tai žinot, kartais nepaskaito šiuolaikiniai žmonės, taigi... Skaityti nereikia. Skaityti nereikia, o, Pranas atėjo skaitimą. Supratau. Tai ir mokytojas dėkoja Vladimirui Dragovolskiui už gerą darbą, tobulumo siekimą ir draugiškumą. Tautvydui Kasparaičiui už gerą darbą, draugiškumą ir pasiekimus tarptautiniuose konkursuose. Jo. Ievai Žvirblytei už gerą darbą ir pasiekimus tarptautiniuose konkursuose. Uršuliai Malinauskaitei už gerą darbą ir pasiekimus tarptautiniuose konkursuose. Martai Stupinai už gerą darbą ir pasiekimus tarptautiniuose konkursuose. Pranai, labai dėkojame tau už tokius nuostabius modelius ir be abejo sveikiname su daug laimėjimų ir lauksime jų ateityje. Paplokime Pranui. Stendin. Ilgai laukti nereiks. Ilgai laukti. Kitą savaitgalį Varšuvos važiuojam užkariauti. Užkariauti Pranai, nepabėgs saldumynai ir jums. Ačiū labai, Pranai. Na kągi, ir dar turime labai įdomią, nuostabią discgolfo studiją,
ir kviečiame disc golf studijos vadovę Simoną. Paplojame Simonai. Labas, Simona. Kaip disc golfas gyvena Gargžduose? Labai gerai klesti. Klesti. Mes labai džiaugiamės ir be abejo apdovanokime klestinčius disc golfininkus. Mūsų disc golferiai gyvena gerai ne tik Gargžduose, bet ir visoje Lietuvoje. Labai jais džiaugiamės, didžiuojamės, dėkojame, o mokytoja Simona dėkoja Tautvydui Zikui už Gargždų vaikų ir jaunimo laisvalaikio centro atstovavimą disc golfo varžybose, atsakingumą, kantrybę bei įdėtas pastangas tobulinant asmeninį rezultatą. Henrikui Zakrevičiui už sąžiningumą, kantrybę ir susikaupimą bei Gargždų vaikų ir jaunimo laisvalaikio centro atstovavimą ir pasiekus Lietuvos disc golfo varžybose. Jonui Krasauskui už Gargždų vaikų ir jaunimo laisvalaikio centro atstovavimą Lietuvos disc golfo varžybose, entuziazmą, draugiškumą, norą tobulėti ir stipriai pagerintą asmeninį discgolfmetrics.com reitingo rekordą. Už rekordus, šaunuolis. Ir be abejo, foto. Ir nepalieka mokytoja, nepalieka, nes kaipgi jūs taip visai nesaldžiai gyvensite. Paplojam disc golfui ir mokytojai Simonai. Ačiū jums labai. Na ką, jau dabar aš žiūriu, kad jūs žiūrite į manim klausiančių žvilgsnių, kas toliau, ogi toliau. Mes tęsime pasirodymus ir dabar šioje mūsų laisvalaikio centro lauko scenoje pamatysime dainavimo studijos moksleivių pasirodymą. Ir pirmoji atidarys šią dainavimo sceną, dainavimo studijos mergina Gabrielė Rakauskaitė ir atliks dainą Vuora. Vuora! Labą dieną, arba labas vakaras. Taip, labas vakaras, Gabrielė. Daina pavadinimu Vuora. Apie ką tai yra? O jeigu įsikraus, jūs turite Tai mikrofoną. Apie ką tai daina? Turiu. Jis būtent toks pats panašus. Jo. Meilė? Jeigu reiks parnešti. Man rodos, kad gal reikia paimti. Supratau. Važiuojam, žemaitiškai. Gabrielė, paplojam Gabrielė. Ką darai? Palauk, aš nusistatysiu, tu nusistatysi. Gerai. Statyk, per daug dangaus Aš jau artėjau, ne visi, taip pat ir buvę tik tą kelią, kad tai saulė pražūdė, iki, jie tik svečiaina karvoja, eini peivą, lėtus pasitikus sąmonę, žinau, kur dėti, šoku į jūrą, pakeliu debesį, atrodo paslaptį, apie gyvenimą, gilumą, apskaptavą, tu esi pasaka, apie gyvenimą, šoku į jūrą, pakeliu debesį, atrodo paslaptį, apie gyvenimą, gilumą, apskaptavą, tu esi pasaka, apie gyvenimą. Sėsk prie pulto. Arčiau pristum prie pulto, sėsk. Jau lašnuoju tikrai. Trečia. Tas tipas nedraugauja. Jau lašnuoju mokytų, žiūrėkit, jau išlyja žakas. Aha, lašiuk dar žadėtų. Jau naujas stiprėja, man atrodo. Jei miselys iškart jungiam visą projam prezentą ir... Kol kas nereik dar. Šoku į jūrą, pakeliu debesį, atrodo paslaptį.
debesį atrand paslaptį apie gyvenimą, gilumą, gilumą, akis kaip tavo, tu esi pasaka apie gyvenimą. Šoku į jūrą, pakeliu debesį, atrand paslaptį apie gyvenimą, gilumą, gilumą, akis kaip tavo, tu esi pasaka apie gyvenimą. Ovacijos Gabrieliai, wow, kokia graži daina, Didžiulį dėžę, kuri jo. tokia romantiška, netikėjau Gabrielė, kad žemaitiškų dainų yra tokių romantiškų. Dar kartą papuojam, tikrai labai gražus balsas. Na kągi, ir dar vienas dainavimo studijos pasirodymas. Taigi į šią sceną noriu pakviesti dainavimo studijos ansamblį, kuris atliks dainą Bičių dainelė. Oi, koks didelis ansamblis, wow. Labas vakaras ansamblį ir pati Gabrielė, čia vėl ateina pasirodymui. Taigi, garsesni aplodismentai ir kad lyg nepradėtų paplokinti. Gerai, kad nepradėtų stipriai nesugadinti. Trejetukas dabar egzistuoja. Ja. Vienas į Laksvį. Jūs nebandėt vadinti tos kamerų? Ta? Nebandėt vadinti? Pasistatai kažkokį fragmentą. Tai gal aš palaikysiu tą Padėk. Čia padėti ir palaikyti, kaip Žiūrėk, dabar tokiam Jonui užsiimti tiesiogin transliacijai. Ne, tą paliekam kaip ir. Matai, vyru pasimokti rodymus patyrė. Šitą vietą per nusaikiau. Neklok. Tik ant žemės nevadalok. Bet man nors ką praėjo, kiek lašiukai iš kur tu. Man kol kas lašnuoja. Jeigu čia biškį kruoja. Na jo. Bet čia nėra jau. Persijung savo jau. Vis ant to pačio kadro stovi. Stop Joną biškiu. Čia kaip tik matai, ne, taip, bet ką tu ten sukirti. Čia reikia kaip tik aukščiau virškom pasikelti, matai, kad koms netrukdytų. Gerai. Ovacijos! Ir čia su mumis buvo Bičių dainelė, kurią atliko dainavimo studijos ansamblis. Ačiū Jums labai. Labai graži daina, taipogi. Daina buvo atlikta dviem balsais. Aš pasidomėjau, buvau atėjęs pas Justiną mokytoją. Ir dar ką paplojom Justinai mokytojai.